Kadangi savaitgalį pas mus yra suplanuotas alaus vakarėlis, šiandien patys sūdysime skumbrę juodos arbatos tirpale pagal vieno devijo žiūrovo atsiųstą receptą. Gaminsime skanią užtepėlę, kuri puikiai tiks su muštinukams susūdyta skumbrė ir silkė. Ir maišysime labai spalvingas meksikietiškas salotas, nes viskas, ką mes šiandien gaminsime, puikiai dera su alumi. Sveiki, mėlyjei devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad likote kartu. Kviečiam gerą nuotaiką ir keliaujam išbandyti naujo recepto. Pradėsime nuo marinato, kuriam pagaminti reikės 4 valgomųjų šaukštų juodosios arbatos, 3 valgomųjų šaukštų cukraus ir 3 valgomųjų šaukštų druskos. Viską užpilame 1 litru verdančio vandens ir uždengus paliekame atvėsti. O mes turime pakankamai laiko, kad paruoštume žuvį. 2 šviežias skumbrės išdarinėjame, išimame vidurius ir išvalome visokias nereikalingas plėveles bei kraujo krešuliukus. Jei viduje rasime ikrų, jų išmesti nebūtina. Galima pasūdyti kartu su žuvimi. Žodžiu, darbas nelabai švarus ir malonus, bet būtinas ir jis turi būti atliktas kruopščiai. Išvalytą žuvį gerai išprausėme švariame šaltame vandenyje. Nupjauname galvas, kurios keliaus į šaldiklį, nes dabar jų panaudojimas nėra mano planuose, bet ateityje galės praturtinti žuvienės rinkinį. Prieš panardinantį marinatą skumbrę nusausiname popieriniu rankšluosčiu, tiek iš išorės, tiek ir viduje. Tai paruoštą žuvį užpilame jau atvėsusių arbatos tirpalu, su visais jame esančiais tirščiais. Svarbu, kad skumbrė būtų pilnai apsemta. Į marinatą aš jau įdėjau porą susmulkintų lauro lapų ir kelis žirnelius kvepiančiųjų ir juodųjų pipirų. Marinatu užpiltą žuvį paslėgėme, kad ji būtų pilnai apsemta ir nesugalvotų išnerti į paviršių. Ir uždengėme. Man į pagalbą pasisiūlė maistinė plėvelė. Taip paruošta žuvis plauks į šaldytuvą, o mums teks apsišarvuoti kantrybę, nes į šaldytuvę atostogaus net 3-4 dienas. Kadangi tai prošiu skumbrę pirmą kartą, tai labai įdomu, koks gi bus tas galutinis rezultatas. Keturioms dienoms prabėgus skumbrė išėmame iš tirpalo. Švariai nuplauname šaltų vandeniu ir sustačiusi stiklainį uodegomis į viršų, leidžiame išvarvėti skysčiui, kuris mums jau nebereikalingas. Štai toks galutinis rezultatas. Savaime suprantama, kad aš jau ir paragavau be pjaustydama. Turiu pripažinti, skanu, nors ir nesu labai didelė sūdytos skumbrės mėgėja. Todėl ir nusprendžiau vien tokią užkandą neapsiriboti ir šią žuvimi paskaninti meksikietišką mišrainę, kuriai sumaišyti mums reikės 1 mėlynųjų svogūnų ir 1 virtų morkų. Juos mes supjaustysime smulkiais kubeliais. Į salotinę keliauja nedideliais kubeliais supjaustyta ir 1 sūdyta skumbrė. 1 indelis konservuotų kukurūzų, 1 indelis konservuotų rudų pupelių. Ir nedideliais kubeliais supjaustyti 4-5 aliejuje konservuoti saldieji pipirai. Nubrauktas arbatinis šaukštelis itališkų prieskonių, nes meksikietiškų neturiu. Šiek tiek čili
ir 2-3 valgomieji šaukštai alyvogių aliejaus. Permaišome ir paliekame porai valandų pastovėti šaldytuve. Druskos nenaudojau, nes žuvytė suteikia salotoms pakankamai sūrumo. Gražu, paprasta, skanu. Likusią skumbrę paskaninsiu užtepėlę, kuriai reikės per smulkesnę tarką sutarkuoti 3-4 kietai virtus kiaušinius. Smulkiai supjaustyti pundelį svogūnų laiškų ir petražolių. Aš šviežių petražolių neturėjau, tai panaudojau šaldytas. Šiek tiek maltų juodųjų pipirų ir viską sumaišysime su geru šaukštu majonezu. Pas mane naminis. Nuoroda, kaip visada, rasite apačioje po video. Naminę ruginę duoną, kurią taip pat kepame patys, supjaustysime nedidelėmis riekelėmis ir paskrudinsime iš abiejų pusių augalinėme aliejuje. Kas kepėte ruginę duoną kartu, parašykite, kaip jums pavyko. Nes mačiau, kad šį video receptą pažiūrėjo tikrai nemažai žmonių. O kas dar nekepė, nuoroda, kaip visada, jūsų patogumui jau palikta. Būtent sumuštiniams su šia užtepėlė puikiai tinka paskrudinta aliejuje juoda naminė ruginė duona. Paskrudintos duonos riekelį negailėdami padengiame užtepėlę. Man tai kuo daugiau, tuo skaniau. Uždedame šaukštelį grūdėtų garstyčių ir gabalėlį sūdytos skumbrės. Druskos į užtepėlę taip pat nededu, nes sūdyta skumbrė pilnai kompensuoja druskos trūkumą. Na kągi, lyg ir visa istorija apie sūdytą skumbrį. Belieka įnešti alų į studiją. Ir mėgaujamės. Besimėgaudami, vertiname video receptus piršteliais ir rašome savo nuomonę komentaruose. Ir kadangi Velykos jau tiesiog veržiasi pro duris, o stalai dar nepadengti, sekančiame video jūsų patogumui pirmas rinkinys 10 patiekalų Velykoms. Belieka patikrinti, ar užprenumeruotas Devijos kanalas ir įjungtas varpelis, kad laiku gautume pranešimus apie naujus video. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Ačiū, kad įvertinote mano darbą piršteliais. Ačiū, kad paskyrėte minutę laiko parašyti savo nuomonę, kuri padeda Devijai tobulėti. Ačiū, kad pasidalinate patikusių receptų nuorodomis su draugais socialiniuose tinkluose ir siunčiate įdomių skanių patiekalų receptus. Gražių saulėtų pavasarinių dienų, puikios nuotaikos ir jaukių vakarų brangių žmonių rate. Iki.